Aš nupiešiu tave kaip gyvą ant savo gyvenimo. Tarsi ant knygos viršelio, gražų, gerą, taurų, mylinti. Ir kas tik paims mano gyvenimo knygą, pirmiausia, tave pamatys. Aš esu Kostas, man 16 metų. Mokosi gerais pažymiais. Esu baigęs dailės mokyklą. Esu mokyklos tarybos narys. Labai mėgstu istoriją ir žaisti krepšinį. Baigęs dailės mokyklą. Kas čia dabar su menu tau? Aš moku piešti ir laimėjau kelis konkursus. Ir kažką galvoji toliau daryti, ar pieši savo malonumą, ar ne? Kartais papaišiau, bet neketinu sieti su tai savo ateitį. Gerai, sportas. Sportas sveikata, be abejo, viską, bet lankai kažkokį krepšinį, kažką? Deja, ne, bet žaidžiu laisvalaikiu, ypač vasarą, su broliu. Gerai, pakalbėkime apie knygas. Skaitai? Skaitau. Skaitai? Įvairias knygas, dažniausiai romanus. Meilės romanus? Ne, istorinis. Supratau. Klausaisi muzikos? Taip. Ką klausai? Labiausiai mėgstu elektro ir house muziką. Rimtai? Gerai. Mums pakeliui. Gerai, kokie dalykai tau sekasi mokykloje, kas nesiseka? Sekasi tai visi dalykai. Sekasi tau šiaip gyvenime? Galim pasakyti ir taip. Kostui gerą žodį taip pat nori perduoti ir jo mokytoja Irūna. Šiaip jau Kostas toks vaikinas jėga. Mane imponuoja jo santūrumas, tvarkingumas, toks niekada nepirš savo nuomonės. Pasakys, ką galvoja, o paskui jau nepuls su šakia prieš traukinį. Patarimai. Patarimai. Stiprybės, laikytis, nesijaudint, mes visi salantai už jį. Prie mokytojos Irūnos taip pat prisideda Kosto draugai, bendraklasiai. Kost ir labai šaunas ir paslaugus klasioks. Tolerantiškas. Nekreipiam mums dėmesį, jeigu tu nori bandyti užgauliuoti. Kosti mūsų čekuolis ir ant žina beveik visus atsakymus į beveik visus klausimus. Galiu pasakyti, tai, kad Kosti labai geras draugs, labai geras sutarau. Ketvirtas. Labai fainas, labai nuširdis ir paslaugus. Ir užsitarnavęs visų klasiokų pagarbą ir ne tik klasiokų, ir visų mokytojų. Ir mes sanam linkam tikrą laimėti. Vos laikykis, mes tavim tikram. Tikram. Kita šio vakaro mūsų laidos herojė Ineta. Taigi Ineta. Šypsokis, nors ašaros degina skruostus. Šypsokis, nors būtų be galo sunku. Žinokit, pasaulis vien džiaugsmą te myli, o skausmas negydo žaizdų. Mano vardas Ineta, esu iš Kupiškio, Laurynos Luokos Vytevičiaus gimnazijos. Pakalbam apie muziką. Kokią gyvenimo dalį užima muzika? Muzika užima gana didelę gyvenimo dalį, kadangi groti pradėjau jau nuo 4 metų. Tai pernai baigiau muzikos mokyklą ir labai patinka fortepijoninė muzika. Daugiausia melodingi ten romantizmo kūriniai, nes šiuolaikinė ten pianino muzika šiek tiek, ne mano skoniai. Apie knygas pakalbėkime, ar mėgsti jas skaityti, ar moki skaityti? Skaityti moku, kad ir kaip bebūtų keista. Ir knygas skaityti labai mėgstu, skaitau beveik kasdien. Ten nuo istorinių romanų iki lengvaus paauglių literatūros patinka beveik viskas. Apie mokslus. Kas sekasi, kas nesiseka? Sekasi beveik viskas, mėgstu irgi viską, tik galbūt mažiau sekasi matematika. Aš ją mėgstu, bet matematika nemėgsta manęs. Tiesų skaičiais? Truputį. Kodėl? Nežinau, aš labai stengiuosi, bet neišeina ir... Nieko, Ineta, už pastangas tau bus atlyginta, bus viskas gerai su matematika. Ko norėtum palinkėti savo konkurentams? Tai žinoma, sėkmės, bet ne per daug didelės. Nes? Nes, laimėti norisi. Inetai karščiausius linkėjimus perduoda ir mokytoja Elvyra. Ineta yra labai šiltas žmogus, iš tiesų. Niekada nemėgsta savęs parodyti, jinai geriau pakilės, bet kai jau pasakys, tai iš tiesų teisingai, išmoningai, labai gražiai ir maloniai. Maloni mergaitė, bendraujanti, klasiokų labai mylima ir visada mokytojai visada giria. Patys gražiausi atsiliepimai, žodžiai apie Inetą. Geriausias klotės ir gražiausius žodžius Ineta tau siunčia tavo draugai, bendraklasiai. Mokslas, geras, masė, jėga, o
Ineta Ganjera. Merginos, ką tai reiškia? Kad Ineta nugalės. Kokia kalba? Prancūzų. Jėga, kaip matote, kalbinam merginų desantą ir jos labai nori papasakoti mums apie Inetą. Taigi, kokia yra Ineta? Ineta yra labai draugiškas žmogutis, labai bendraujantis, mielas, viską padeda, ko paprašysi. Ineta labai mėgsta skaityti, yra labai draugiška, linksma. Gerai, ką jūs pasakyti? Ineta kieta. Šaunės draugės. Ko palinkėsite jai mūsų žaidime? Didžiausios sėkmės. Nujaudinti. Taip. Ir tikėti savimi. Ineta, tave sveikina tavo visą klasę ir siunčia tau šį nuostabų kūrinį. Nesikankyk dėl medalio, neverta kovot iki galo dėl savo garbės. Pabandom iš naujo, nors esam pasauly tik 3 milijonai. Ačiū.